โหตัวเปียร์เมชเชอร์ตัวว่าบดีนะเปียร์มเชอร์ริสกลับไปสิสวัสดีเอ็กซ์ตร้าอัลตร้าไลค์ซิร์นคอสและวายจาวาbiški vėjoks, nepalonkus. O. Oba! Davins! Bet tokiai mikro. Oba! Davins. Atėk, čia bandyk. Nu ba. Ko aš čia per pikt toks. Oba. Opa. Oho. Un žalios tepalėnis. Aš čia daba. Kažkas biški rimčio, bet nežinau kas. Gal kap nors. Eik, tu kui, kui. Nu ištrauk, jeigu gali. Malen daba čia kol. Timtė labai stipriau. O. Na vai. Ek, tu nakuvai. Dėkau. Dėkau. O. Tu panaš buvo vygantis šiais dar ištraukis. Bet čia irgi buvo jau. Ukas ir riebi. Pilnu, bornu. A, turi žiūrėtis. A. Nu. Oba. O. O. Partraška, ne? Galbūt kalidėk. Arba bilikiai gerkui kraudu. Jeigu nukos, tai lydek. Jeigu ne, tai nežinau. Galbūt kai lupėlį įsikabėn. Ešerys? Ai, ne. Kuoj? Ech, tu savo. Gerai. Nika, be šantų. Ech, tu na. Tai jau pasversam. Bet vos, vos jau lūptai įsikabėn. Oba.
Tiesa. Nu, dydis. Ką apgali? Nu, lieksi. Ant leidimus. Vėl tu, jeigu žalį tepalą užsidėjau. Nu kap kada. Atrodo, jeigu nekeim uždėdi, tada biški suveik. Matyt, reik biški pakeitaliuoti. Lopsis. Gali tokie vėslai kėpti. Jau biškis smagiau. Tu kakali. Pravedėjimo metu. Sėda vėl. Kas čia dabar? Оба. Ай, прикалял по решеру, знаешь? Да-да-да. Да у тебя там жаре пил был. Стал жутый, напугай она, не? Ну, кошка б теп, не сопрон. Вчера дал тут вен спотель, да бы. О, бин. А, еще раз был. Ага. Biškį pakeičiau vietą. Bandysiu čia labą seklę ir papač žalių kiliams. O, kažkas yra. Lentų tas žolis belikėk. Tiek pafursuot biškį. Ešeris. O, su tom žolėm visom. Bet jau, jau toks faini. Nu, į nieką gerą. Žolį šitą tuik skim. Daugo nieką. Jei kalbant apie šiandienos spalvas, tai iš pradžių įdėjau tomsią violetinį savo mėgstam. Kėba, apstuoji. Tada užsidėjau žalį tepalą. Tada vėl pradėjau kėpti. Po to užsidėjau morką tokią permatomą. Užkėbu tą gražį kuoją prie leiptokto. Ir dabar, ko nori, to dėk. Visio, nebekim. Arba jau biš gal pervėla gaunas, o kliūs buvo, unžodžios. Nu, gal biš pervėla jau, neįsivaizduoju iš tikrųjų. Bet vis tiek, kelių bonusą paėm, visai viskas čia smagiai gaunas iš tikrųjų. Kažkas ir iškujau žuvėliukų. O, biš kamerą išsijungi. Ojojoj, žuolis. Ešerys, bet tai
piktybė. O, biškai, per daug agresyvus. Nu ir musiek. Šios dainos žūklių tepi baigsia. Nieka gera, nebeužkėba. Dar prabandžiau biškį masalų visko. Tai žodžiu, visi musiek. Iki sekančio video ir ačiū, kad žiūrėjo.